Žinot, kad aš, aišku, ne tik rašau knygas ir straipsnius, kuriu video ir rašinėju, bet aš be abejo ir skaitau ir lavinu save visai. Ir Hemingvėjus turbūt vienas iš tokių pirmųjų rašytojų, kurie mane sužavėjo, be abejo, vaikystėje skaičiau, pradėjau nuo Senės ir jūra, skambantis varpai, nes nu, man lengvai labai skaitėsi tai, nes aš mėgau ir fantastiką, bet šiuo metu aš turiu pasižymėjęs keletą tokių labai įdomių citatų, manau, kad ir jums bus aktualu, nes tai irgi mano vieni iš tokių gyvenimo kredų, suvokimo, supratimo, požiūrio į pasaulį, į tai, kas vyksta. Ir, aišku, svarbiausias suvokimas apie patį save. Aš jums keletą paskaitysiu. Iš tikrųjų, su ko aš sutinku. Labai retai gyvenimą sutinku ir protingų žmonės, kurie iš tikrųjų laimingi gyvenimą. Niekada nevyk į kelionę su tom, ką tu nemyli. Dauguma žmonių negirdi viens kito, nemoka klausyti. Žmonės su amžium nepratingėja, bet jie tampa atsargesni. Kai jūs krausotės iš vienos vietos į kitą, nuo savęs jūs neišvažiuojat. Jeigu jūs nustojate daryti kai kurios dalykus tiesiog dėl malonumo, jūs jau nebegyvenat gyvenimo. Geriausias būdas sužinoti, ar galima žmogum pasitikėti jo. Aš tai visada naudojusi, jo man tai patinka labai, tai vienas iš mano instrumentų gyvenime pasitikėti, kartais kiti žiūri, kaip tu taip gali, o kaip patikinti. Aišku, paveda žmonės išduoda, tai be abejo. Visos baimės, bailumas atsirado nuo neturėjimo meilės. Visi sentimentalūs žmonės yra žiaurūs. Dar va šitas geras, kad mes visi esam laužyti. Laužyti tam kontekste per visokias problemas, skausmus, bet būtent tose vietose, kur lūžės, mes stipriausiai. Labai gerai. Ir sėkmės paslaptys nenusivilk. Niekada nenusivilk. Niekada nenusivilk. Niekada nenusivilk. Taigi tiek nuo Ernesto Hemingvėjaus, nu ir nuo Evgenijaus.